Sveiki, mėly Delfi TV žiūrovai. Šiandien su jumis sveikinasi kiek kitokia Delfi premjera laida. Esame Vilniaus rotušėje, kur 8-ąją savo kolekciją pristato bene ryškiausia Lietuvos dizainerė Agnė Kuzmickaitė. Kuo ypatinga 8-oji su kolekcija? Kuo labiausiai didžiuojatės? Na, iš tikrųjų, susiklosčius tokiom aplinkybėm, aš iš esmės visai didžiuojuosi tuo, kad pagaliau galėjo įvykti tas kolekcijos pristatymas, nes, kaip žiniai, teko nukelti. Ir iš kitos pusės man visada atrodo, kad dizainerio darbe svarbu yra testinumas, nes daug yra tokių atvejų, kada dizaineris dirba, o po to kažkur tarsi išnyksta. Ir man labai tai svarbu sistemingai išlaikyti tą savo kūrybinę kryptį ir aš to siekiu. Ir man kiekvienas kolekcijos pristatymas yra toks tikrai svarbus įvykis. Ką naujo moteris galės rasti jūsų kolekcijoje, ką tikrai norės įsigyti jūsų mane? Aš manau, kad jau kaip ir daugelio mėgstamos yra kepuraitės, kurios kaip ir naujas dalykas mano asortimente šį sezoną, tai jų tikrai bus įvairių. Ir be abejo, kaip ir nauja drugelio traktuotė. O taip pat man buvo svarbu eksperimentuoti su perdirbtomis žaliavomis ir keletas modelių yra sukurti iš būtent padėvėtų drabužių. Tai man atrodo, tai taip pat bus toks įdomus naujas dalykas. Beje, pradėjote vis daugiau kurti ir vyrams. Papasakokite, kokie deriniai pasirodė šiandien ant podiumo? Na, aš iš tikrųjų visą laiką kažkiek kuriu vyrams, galbūt, jeigu būtų didesnis poreikis, būtų dar daugiau tų modelių. O šį sezoną ar šioje kolekcijoje tiesiog iš dalies tokie kaip ir kasdieniai dėvimi drabužiai su mano firminiais drugeliais, tai šortai, golfas, bomberis, pusta striukė, tokie tiesiog kasdieniai drabužiai, kurie gali būti pritaikomi. Tai vat juos pamatysime ant podiumo. Ko gero, visiems įdomu, ar įvyko kokių nors kuriozų belaukiant šou, ar viskas spėjot pasiūti, paruošti, ar visi modeliai atvyko? Didžiausias kuriozas tai, kad šou, kuris turėjo vykti balandžio mėnesį, teko nukelti ir jau daug kas buvo paruošta iš tikrųjų ir tai kaip ir atsidėjo keletų mėnesių ne dėl mano kaltės, o iš tikrųjų, kadangi aš taip iš anksto viską planuoju, tai viskas kaip ir sklandžiai vyko. Šiandien atrodo įspūdingai, atidavė duoklę dizaineriai, kaip matau. Kuriam ilgiau šiandien prireikė pasiruošti? Man ilgiau prireikė. Net pirkau specialiai marškinių tokį fantastišką lygintuvą, nes, žinai, po karantino tai buvo didelė pertrauka nuo tokių oficialių aprangų ir reikėjo kaip reikalas padirbėti. O Indre, kiek pati skiriate laiko pasiruošimu, nes ir makijažas idealus, ir apranga, ir gražiai atrodot? Labai greitai, nes padėjo viską, nu, kaip turbūt matosi, Agnė. O šiaip tai turbūt man make-upas ne kiekvieną dieną, tai kažkaip tai labai greitai, nes nieko naujo. Kadangi esate romantiška, puiki pora, aš iš karto pagalvojau, ar prisimenate savo išleistuvių rūbus? Ar esate patenkinti dabar žiūrėdami nuotraukas? Aš pirmiausia, tai buvau su va tokiais plaukais, su tokiais žydrais šortukais. Trumpa maikutė. Nu, žodžiu, buvo tokia studentiška klasika, žinai, tai dabar jau taip gal nesirenkčiau. Aš labai gerai atsimenu, nes tą nuotrauką tau irgi rodžiau ir tu sakėjai, wow, kaip atrodėjai. Tai tuo metu buvo labai gražu, nes buvo juoda, šilkinė, ilga suknelė, ilgi plaukai, kuriuos užtrukau, nes norėjau labai gražių, lengvų garbanų. Užtrukau 7 valandas ir kol grįžau namo, persirengiau, jos išsileido ir buvo labai, labai siauri antakiai. Bet iš tikrųjų, kiek girdžiu, tai atrodėt puikiai. O ar turėjot gyvenime kažkokių feilų, kur ateinat į renginį ir galvojat, jaučiuosi ne taip gerai kaip kiti? Aš tai nežinau, aš iš vis nevengiu netgi kartais atrodyti kitaip negu kiti. Ir vat kažkaip iki karantino buvo eilė renginių, kur
ten tie patys mama apdovanojimai ar žmonių apdovanojimai, kur aš ten ir persisvinėjau savo treningą į kostiumą, tada persisvinėjau mamos suknelę, tai man atrodo, kad nu, tai yra irgi ne tik tai kūrėjai toksai podiumas, bet lygiai taip pat ir čia yra tas pats raudonas kilimas ar tavo pasirodymas, tai tokia vieta, kur tu gali ir kažkokią žinutę pasakyti, tai šiuo atveju, man atrodo, mes irgi nu, diktuojam tai, kad tikrai atiduodam duoklę Agnei, ją sveikinam su švente, bet plus tikrai, manau, atspindim taip, kad po karantino norisi pasipuošti, norisi išeiti kažkaip gražiai į žmonės. Ir mes jūs visada matome pasipuošusią, pasitempusią. Ar galėtumėte atskleisti, koks brangiausias drabužis arba aksesuaras arba batai rankinė yra jūsų spintoje? Brangiausias? Turbūt vieno tokio nėra. Jeigu kalba eina apie brangumą, tai kaina. Tai tokių dalykų yra ne vienas, bet turbūt brangus dalykai tai yra tie, kurie kelia geras emocijas ir prisiminimus. O... Ta Gucci tašė, kur ten ta, ai, kur taip, tas Le Balenciaga. Ta Gucci tašė, bet jinai jau buvo akcija. Ir kiek kainavo? Dabar išduosit? Ne, jau nereikia apie sumas ir kainas, nes yra šventė, tai turbūt nereikėtų minėti sumų. 2500. Iš tiesų įspūdingai šiandien atrodote. Ar esate iš tų žmonių, kurie savo mašinos bagažinėje arba mašinoje nevežiuojasi atsarginių drabužių, pavyzdžiui, jeigu koks renginys netyčia išpuola? Ne, renginio rūbų bagažinėje paprastai nesivežioju, tai yra na, tiesiog ne tas formatas rūbų, bet nu, pas mane automobilyje turbūt galima rasti pusės spintos, tikrai. Bet, nu, aišku, nėra raudono kilimo rūbų, bet tai yra nu, visokių progų, kai gyveni tarp kelių miestų ir kelių ofisų, tai niekada nežinai, ko tau gali prireikti. Koks jums pats reikalingiausias, reikšmingiausias drabužis arba aksesuaras? Drabužis? Na, gal skambės be galo keistai, bet būdama gyvendama mados industrijoje praktiškai aš nelabai sureikšminu tos drabužius. Ir nesu drabužių vergas ar šopingo maniakė. Tiesiog vertinu patogumą ir galbūt funkcionalumą tų rūbų. Svarbu, kad aš jaučiuosi gerai. Ir na, net negaliu pasakyti, aš tikrai neturiu mėgstamų rūbų. Tiesiog. Taip, iš tikrųjų, kiek jūs matome renginiuose, atrodo visą laiką stulbinančiai, bet turbūt kiekvienas prisimena savo mokyklos išleistuves, kai galbūt ne kiekvienas džiaugiasi dabar žiūrėdamas nuotraukas. Kaip atrodėt jūs? Prisiminkit, kiek laiko ruošiatės, kaip atrodėt ir ar dabar esat patenkinta vartydama nuotraukas? Išleistuvė etapas buvo ta tokia pirmas raudonas kilimas kiekvienos merginos gyvenime ir turbūt kiekviena labai atsakingai tai ruošiasi. Ypač tais laikais, kai ta Lietuva kūrėsi ir na, tai dar nebuvo gal tokių supratimo ir grožio. Tai kiek pamenu mano išleistuvių suknelės istoriją, buvo perkama viena Vokietijoje mama vežė, netiko ta suknelė, nepatiko, nes nu baisigi proga siaubinga, reikėjo siūti kitą iš kažkokio žurnalo nužiopsotą. Irgi bateliai buvo vežami iš dėba, žino, kažkurio šalies, kiek atsimenu, irgi, na, buvau žiauriai jau patenkinta savim, tiesiog labai, bet aišku, nu, pasižiūriu dabar, tai nu, tas laikas, laikmetis savo daro, aišku, tos kiekvieno etapo mados jos keičiasi, bet na, buvo statomi ant ausų tėvai, oi. Iš tikrųjų, jūsų gyvenime ir dirbate mados industrijoje visą gyvenimą, praktiškai tikrai labai ilgai, tikriausiai rūbų turite labai daug, o kur dedate nenešiojimus drabužius? Na, žinokit, aš tikrai tų rūbų turiu nemažai ir kažkaip, net nežinau, aš jos pamirštu, kad aš jos turiu, randu, o kas čia, iš kur, pasirodo, ir dar tokių turiu. Tiesiog atiduodu, išdalinu. O kaip išsirenkate žmonės, kuriam atiduodate? Ar jums svarbi asmenybė, kuri perims? Na, galbūt taip, nes norėtų, kad mano daiktai būtų perparduodami ar kažkaip tai niokojami, tai jau turiu tą žmonių ratą, kur mielai dalinuosi savo nedėvimais daiktais ir nenešiojamais rūbais, tai na, tikrai kažkaip tai džiaugiuosi tai darydama. Sakėte, kad nesate apsipirkinėjimo manijakė, tačiau galbūt turite kažkokį tai ypatingą rūbą, kuris tikrai labai brangiai kainavo, galbūt net brangiausiai. Gal galite vardinti? Žinot, man atrodo, žmonės, moteris ypač,
vertina emocinę rūbų prasmę, ne finansinę išraišką. Ir turbūt daugiau jos, bent jau aš, jos vertina, kas buvo ta proga. Ar tai sukelia kažkokius gerus prisiminimus, ar tai buvo svarbus įvykis gyvenime. Ir siejama būtent su ta, tai visų tokių svarbių man progų, rūbus aš greičiausiai turiu, manyčiau. Žilviną mes pažįstam kaip vieną ryškiausių visą laiką renginiuose besirengiančių žmonių. Įdomu, kiek laiko užtrunka jums apsirengti? Pat pavyzdžiui, šiandieną daug skiriat laiko? Priklauso nuo nuotaikos, nuo oro ir nuo, na, sakykime, kvietimo kodo, kaip ir kas ką. Bet sakyčiau, tarp 15 minučių ir pusvalandžio. Tai labai trumpai, bet iš tikrųjų atrodo įspūdingai. Gal galėtumėt įvardinti patį brangiausią akcentą? Ką dabar esat apsirengęs? Na, turbūt tai būtų mano segė, nes jinai yra labai speciali, todėl kad čia yra mano mamos žiedas rubinas įdėtas. Ir turbūt, nu, kaip sakoma, laikrodis ir žiedas, jeigu pažiūrėt apie brangumą aksesuaro. Bet mane šiandien puošia australų dizaineris, vienas žinomiausių, taip kad miksas. Gal pasakyti ko? Sakysiu, suraskit, nes jisai žinomas dėl šios medžiagos. Iš tikrųjų, jūs renginius tai jau tikrai nebijote ateiti ryškus, eksperimentuoti, o ar esat kada nors patyręs tokią stiliaus nelaimę, kur pats žiūrėjote nuotraukas ir galvojot, o dieve, galėjau atrodyti kitaip ir galbūt jautėtės renginį ne taip? Nesakyčiau, kad buvo kažkokios tokios stiliaus disasteriai, bet kartais tikrai pagalvoju, kad tarp to funkcionalumo ir patogumo gal kartais aš nelabai patogiai jaučiuosi būtent su to visišku sportiniu stiliu. Tai kartais pagalvoju, kad ar tikrai man dera sportinį stilių jungti su vadinamo smart casual arba švarkas ir sportinės kelnės. Bet kad taip, sakyčiau, būtų atsitikę, tai lyg tai nepamenu tokio dalyko. Bene ryškiausias renginys mūsų gyvenime, mūna mokyklos išleistuvės, kur irgi labai labai ilgai ir atidžiai renkamės drabužius įvaizdį. Gal prisiminti savo? Buvau tais laikais, dar nelengva buvo gauti, kaip sakoma, užsienio rūbų, bet tuo laiku man buvo atvežtas kostiumas iš Čekijos. Ir jisai buvo languotas, jisai buvo pilkai languotas ir buvo labai gražus, tai buvo toksai, nu, pasitempimas ir kad truputėlį būčiau kitoks ir buvau kitoks. Žilvinai, gyvenate tarp Vilniaus, Palangos, Australijos. Ar yra taip, kad jūsų automobilyje, na, reikalui esant, yra ir dar kažkokie vienas kitas drabužis persirengimui? Ar vežiojatės, ar vis tik tai nemėgstate drabužių lankstyti? Ir taip ir ne. Buvo visokių situacijų gyvenime, kad teko tiesiog, jeigu buvo laikai, kad per vieną vakarą buvo 3-4 renginiai, kuriuos, na, tiesiog pagal tam tikrą protokolą reikėjo nueiti, tai vežiodavosi kaklaraiščius skirtingus spalvų, sakykim, švarką persidėti, jeigu vilki juodas kelnes, tik tai per pietus turi būti, sakykim, pas Norvegijos ambasadorių pietuose, pavakariai yra valanda laiko, koks nors briefas, sakykim, Britų ambasadoriui ir tada nacionalinės dienos priėmimas, sakykim, Kazakstano. Tai nesinori būti visada taip pačiai apsirengus, tai tekdavo, na, kaip sakoma, turėti mašinoje arba vairuotojas priveždavo tiesiog, kad aš pasikeiščiau švarką, nes, aišku, pirminas gal važinėti į namus persirenginį, tiesiog tam nėra laiko. Tų drabužių ir renginių tikriausiai pas jūsų gyvenime tikrai nemažai. Įdomu, kam atitenka ir kur atsiduria jau nebenešiojami jūsų drabužiai? Visokių istorijų yra, bet iš manęs įsigyja televizijos kompanijos, ypač tie kanalai, kurie filmuoja filmus Lietuvoje, tiek britai, tiek amerikonai. Taip pat yra kai kurie žmonės, kurie prašo manęs tam tikrų rūbų ir todėl, kad jie puikiai žino, kad aš užsidėt galiu 1, 2, 3, 4 kartus. Jeigu tai yra labai jau tam tikrai iššaukiantis ar rūbas, ar švarkas, ar kažkas tokio panašaus. Taip, kad jie gyvena antrą gyvenimą, jie nenugyvena tokį. Nors dabar pradėjau jau ir daryti
tam tikras nuotraukas, kad atsiminčiau, kas spintoj kabo Melburne, kas spintoj kabo Palangoje ir kas kabo Vilniuje, nes tiesiog nu, nėra laiko tam atsiminti. Sauliau, ypatingas renginys šiandieną. Kiek laiko pasiruošėte, ruošiatės ir ar sulaukite iš žmonos patarimų besiruošiant? Aš indus išplovėjau, šiukšlės išnešiau, namus paruošiau ir pasiruošiau. Aš nežinau, aš galbūt nesu iš tų vyrų, kuris ten labai ten šukuojasi kažką, ten depiliu. Nu, nežinau, aš užsimetu kažką, kas man atrodo tuo metu man tinka, man patinka, man gera taip ir tiesiog taip paprasčiau man yra. O tiek. Neretai jūs pastebime dėvinti būtent Agnės Kuzmickaitės kurtus drabužius. Kaip tai vyksta? Kaip vyksta drabužių atranka? Jūs ateinate į studiją ir pagalvojate, norėsiu šitą megztinį dėvėti. Būna ir tai, būna įvairiai. Būna, tarkim, aš sakau, Agnė, sugalvo kokią spalvą. Jinai suranda tam tikrą spalvą, kad, tarkim, parenka ir tada žiūrim, prasideda visas dalykas. Dažniausiai gaunasi to, kad man pasiuva visą tos pačios spalvos eilutę. Nu, ten aš randu diržus, batus, ką reikia, akinius, o po to nu, prisitaiko pagal tą spalvą. Kas paskutiniu metu dėjosi jūsų namuose? Aš įtariu, kad Agnė tikrai dabar buvo nelengvas laikotarpis, tai kas dėjosi, ar buvo kažkiek streso juntama? Taip, ir tai visą laiką vyksta. Aš žinau, kad ateina tas laikas, kai jau yra jautresnė realiai, nes ji iš esmės ir atlieka didžiąją dalį tų nematomų darbų, pradedant nuo tai, kad ten ir su tech personalu derybos įvairios įvyksta, ir su rėmėjais įvyksta, ir tie pokalbiai, dalyvavimas juose, ir tai aš matau, kiek energijos yra sudedama, ir aš stengiuosi jau per daug nenervint, atlikti tiesiog nu, tuos dalykus, kuriuos aš darau namuose ir suprast. Būna visko, aišku, būna, kad ir aš susireikšminu tuo metu, nu taip. Kaip suprantau, šiandien taip tikrai pagrindinis buities darbus atlikote, jau nieko jai nepalikote pašalinę veikti, ar ne? Ne, nu tai aišku, tai žinot, kad jau nu, turėčiau vasiliukas būti, jau sakė, kad kažką dar ten. When I wake up, you say I have no regrets.